Pamokos tema – vientisinis sakinys, sakinio dalys. Šioje pamokoje pakartosime, kas yra vientisinis sakinys, kokios sakinio dalys jį sudaro. Kartais mums labai prireikia vientisinių sakinių. Juos dažniau vartojame kalbėdami, nes skubame, taupame laiką ir didelę dalį labai tikslios informacijos perdodame kūno kalbą, veido mimiką, balsu. Apie vientisinį sakinį verta žinoti daugiau.